Sveiki, čia Leida La Maista, aš esu Luka ir kadangi po trupučiuką pagerėja orą ir Lietuvoje, visi pradeda išlysti iš namus ir pradėti grilinti, bet reikia pasiaiškinti, aš atėjau pas mano draugas Mindugas, kur turi parduotuvę ir turi visus įmanomų naujovę ir įmanomų grilių dydžių, formų ir kūrinių. Einam pažiūrėti ir kartu pasiaiškinsim. O, čia tai gerai. Amerikoniškas aukšto temperatūra degimo, ja. Kur Lietuvoje labai trūksta. Ja. Nu, skanus daiktą. Negaliu kalbėti. Jo, aš privalau, supranti, aš turiu vesti tą leidą. Netgi toks yra toks šposas, visi klausiau, kaip ant kobo įsikepti šašlyką. Aš darom, ateik selfie, bro. Telpi? Sveikas. Lukai, sveikas. Kaip tą gažiną pasmetį? Pagaliau prisikvečiau. Pagaliau prisikvečiau už tave, klausyk. Nu. Žiūrėk, palauk, bet tik tai, kad aš likau traumatizuoti. Čia vien grilių aplinkų. Čia didžiausias grilių centras Lietuvoje, tai ką tu galvoji, papuoliai tu čia neįdykumą? Čia yra kažką tokio. Tai nuo ko pradedam? Turim visų rūšių grilius. Granulinius, anglinius, dujinius, pelėtinius, elektrinius, malkinius. Didelius, malkinius, mažus. Kokio šitis geidžia? Kokį įsirinksi toks? Bet aš neįsivaizduoju, kad jam parduotuvė apie grilių tikrai neįsivaizdavo. Žinok, nu čia tiesiog yra žaislių parduotuvė man. Ateini, žinai, kaip vyro, kaip vyro į įrankių parduotuvė, tai yra panašu. Žinai, man žiauriai įdomu visų pirma pradėti nuo pagal kūro, žinai, ir pažiūrėsim. Dėl to, kad žmonės pripratė, pradėjom visi nuo malkinė. Ką turi malkinė čia? Malkinė mes turim ugnevietės, turim grilius, nes mažai grilių yra, kur galima, vadinkim, su malkom kuriant, bet yra ugnevietės specialios, kur gali jų kepti ir steikelius, gali kepti ir ten kulšelės ir kažkokius ten hamburgerius, ir, vadinkim, jie ir šviečia, ir malkos yra, kur pasidėt, galim prieit va prie pirmo malkinio griliaus. Nu, jisai yra ir grožo, ir veiksmingumą. Ir šviesos, ir funkcionalumas, ir, vadinkim, apačio gali iš abiejų pusių pasidėt malkas. Šita plokštė yra iš dalių tam, kad nereiktų išminėti visos didelės, ir, vadinkim, ir galim jo gaminti. Ir galim gaminti. Esmė tame, kad, vadinkim, sudėjus kelias malkeles, šviečia vakare. Norėjai, vadinkim, vaikai kokie kepti dešreles, jie gali, vadinkim, tiesiog pasikepti dešreles, kad nenusidegintų pirštų, nusisukai, susidėjai savo į šoną. Čia jau rimtesnė, atrodo, kresla. Pradžioj, kai atėjau, galvoju, kad čia kresla. Čia rimtesnė ir esmė tame, kad jeigu vėjas pučia tau, iš vienos pusės tu gali pasisukti, tau žarijos tave ne... Oi, kaip faina. Visą laiką žiauriai erzina, židinis įsidėjo. Jo, ir pučia vėjas. Ir pučia visą laiką vėją, neįmanoma prie jo būti, žinai. Tai va tokie, vadinkim, keli griliukai, kurie yra skirtingi savo funkcijom, bet labai patogus, vadinkim, kas vis tiek dabar pavasaris ateina į gamtą, žmonės į kiemą, nori kažką, tai vadinkim, gyvai. Visi nori išeiti, visi jau Lietuvoj, kai tik biškį saulė, visi į lauką išeiti. Taip. Aš pradėjau nuo kokią kobę, nuo tą? Nu taip, pradėjau nuo Cop Aero, vadinkim. Nuo Cop Aero. Cop Aero, kuri eras todėl, kad jis reguliuojamas viršutinis dangtis. Taip. Temperatūrai. O šito? Čia yra Kitchen in the Box, yra, vadinkim, tas pats eras, tik tai vadinkim, sudėta visi komplektacija. Nuo lėkščių, nuo pano, nuo voko. Nu šiaip, tu no. viską man davai, tai aš viso to ir turiu. Visą tu turi jo. Aero pagrindas, bet Kitchen in the Box yra vienas, taip ir vadinasi, vadinkim, grilis dėžėje. Virtuvė dėžėje. Šita yra ta, kur mes naudojom man ladą. Taip. Prisimenu, kad žuvytė tiltų. Ir jisai ovalus, jis turis beveik du kart didesnis jo turis ir vadinkim patogu labai žuvį ar ten kažkokia, nežinau, trušiukas, antikalą, kalakutą, kažkokia tai vadinkim didesnį. Bet, ko tu mane klausi, yra ir dujinis kobas. Nu va, šitas nustebini. Tiesiog šitą prie bambalą prisijungė. Čia yra, vadinkim, reguliatorius, čia yra, vadinkim, toks va pasijungimas balionėlio. Su reguliatorium. Ir jisai tada gali veikti tik su dujom? Jis tik su dujom galima eit, prašau. Bet faina. Netgi toks yra toks šposas, visi klausiau, kaip ant kobo įsikepti šašlyką. Tai vadinkim, darama tokį vat elementarų dalyką. Čia yra kaip konstruktorių, žinok, ta kobė. Kaip lego. Jo. Žiedą dedi čia ir čia dedi, vadinkim, tiesiai į iešmus. Ir esmė tame deflektorius veikia kaip nu, koncentruoja šilumą ir savo puikiausiai, aišku, ten ne 20 iešmų, bet 5 iešmukų savo pasikėpė savo. Nu jo, bet ir kobė principo ir yra ta, kur mes bandėm paaiškinti visą sezoną, kad kobė yra lengviau nusivežti su savim. Aišku, aš nežinojau, tu turi visokių grilių, bet iš tikrųjų protingai, man davai ta, kur yra lengviau man įsinešti. Ir kai mano leida yra visur važiuojama, tai su šita konstruktoriu tai yra paprasčiau visko daryti.
Dabar esam prie didžiausio grilio. Čia yra didžiausia, ne? Didžiausias grilis, kokia aš turėjęs, esu didžiausias, taip. Ranča vadinasi, ranča. Ir čia anglinė. Čia yra anglinis grilis. Gerai, dabar man paaiškink, vis tiek daug metų, kiek metų parduodi grilių? 15. 15 metų aš tiek nesu Lietuvos. Žinai, nu ir man atrodo, kad priejo jau visas gyvenimą prie akių, tai tu 15 metų dirbi su grilė. Taip. Ir pradėjai nuo ko? Nuo anglinių grilio? Pradėjau nuo kobo. Nuo kobe. Nuo kobo pradėjau. Ir va taip, ir dabar visa šita parduotuvė nuo kobe statyta? Taip, visa nuo kobe. Dėl to tu taip myli tą kobe? Myliu ir kobą, myliu, kaip pasakyti, įvairius grilius dėl to, kad vadinkim, vis tiek skirtingos funkcijos, skirtingas skonis, skirtingos ceremonijos ir bet, tai yra... Bet tokia dydžių žmogus namuose... Nu čia gal žmogus, čia galbūt renginiam yra labai patogu, arba gal kaimynės, kur turi pakankamai daug draugų aplinkui ir ateina pasakyti švest, pavyzdžiui, velykų. Nu žino, ką aš esu iš tą seriją, kur pas mane pastovė ateina visi švesti, žinai, su maista. Čia, Lukai, darysim renginį ir kaip pasitikėpsim, pagėsim, kiek mes čia kepsnių iškepsim ant šito grilio. Jo, čia tai nežinau, čia visas 50 žmonių kepsninę padarysi, tai... Aš šiandien norėjau gaminti su tavim kiaulienos sprandinę, padarytą ant žolėlių, su sviesto irgi tokią padažuką pasidaryti. Paprastai, greitai ir labai skaniai. Bet kvapas yra įspūdinga, ne? Lietuvoje ar yra mėgama dujų, ar ne? Vis labiau kas met daugėja dujų mėgėjų, todėl kad, vadinkim, yra labai patogu. Iš karto labai greitai, labai pakankamai grilė turi daug funkcijų. Jo. Labai greitai gali temperatūrą sukelti. Ar gali visos to funkcijų, kur, pavyzdžiui, nu, ta iešma didelį kur supti, ar pizza gali daryti, ar tikrai viską gali daryti, taip pat kaip to anglinė, kur visi tikrai viską ir, manau, net daugiau. Pažiūrėk, va, į dešinę pusę, kiek yra aksesuarų ir, vadinkim, jo, čia tai karalystė, aš netaikyta. Tai, ir visi klausimą, ar galima dujinio grilio surūkinti? Va, prašau, yra dėžutė, kuri dedasi ant degiklio. Jo, čia degiklio forma, ne? Degiklio forma. Degiklio. Jeigu netinka degiklio forma, yra tuba nerudienčio plieno. Ir dedi tarp degiklio. Tarp degiklio dedi, vadinkim, ir gali rūkinti, susikeltų kokį Lietuvoj nori. Lietuvoj labai žmonės mėgsta rūkinti. Mėgsta, labai. Daryk, ko nori, bet yra ir rūkimo. Ir spalva gauna gražiai, jo, ir vadinkim, jo. Tas vis tiek yra estetinis vaizdas, yra pakankamai stiprus. Man pavyzdžiui, matai, aš italas, tai nelabai didelį tradiciją dūminę turim. Nu, mes gal vieną rajoną iš mūsų. Taip. Čia yra pagrindinis grilis ir šių metų ir praeitų metų yra, nežinau, topas, kurį gauti reikia užsisakyti ir laukti po 2-3 mėnesius, todėl kad jo nepagamina tiek, kiek reikia. Jo pagrindinis dalykas, kad jis turi viską, ką turi profesionalus grilius. Tai reiškia, turi 3 degiklius kepimui, turi nerudijančio plieno groteles, kurios, vadinkim, yra specialios formos, kad nebūtų jokių riebalai neliptų ir panašiai. Turi priekinį degiklį, kur galėjo iešmo kept, vadinkim, nežinau, vištą, sprandinės gabalą, dar kažką. Tai pačios grotelės, kurios aš rodžiu, matot, kaip atrodo grotelės. Jo, čia kulšelių galima įdėti. Kulšeliai, čia gali kažkokį ten, nežinau, pipiriuką, čia gali kažką pasikept. Netgi dedat korderito akmenį ir ten pasiskrūnat hamburgerį, pavyzdžiui. O akmenų ant šitą didelį dedasi? Galima, taip, dedasi ir picos akmuoja, vadinkim, ir dedasi. Ko neturi niekai kiti griliai, tai jis turi sizzle zoną. Sizzle zona yra... Amerikoniškas aukšto temperatūra degimo, kur Lietuvoje labai trūksta. Jo, yra keramikinis degiklis ir kaip žvakės lepsnelė yra karščiausia viršui, tai jis tas, vadinkim, duje suskaido į ten 20 tūkstančių mažų lepsnelių ir to pasiekoje gaunasi didžiulė temperatūra. Tai čia yra to, ko svajoja visi steikų, auso ir taip toliau. Čia degina momentaliai ant tiek, kad steiką net ir nespėja pasigadinti. Iš karto karamelizuojasi, ta... Uždaro sultis. Uždaro sultį ir tu turi tobulą rezultatą. Taip. Čia yra granulinė, reiškia? Čia yra granulinis ir vadinkim, kokį nori skonį susikurti, tokią dedi medieną. Jis dega tiesiogiai, natūraliai ir visą laiką turėsi tikrą medienos kvapą. O nesunku surasti tą drožlį? Nesunku, pastavė pilna. Pas mane pilna, bet esmė tame, kad yra, vis pradeda daugiau prekiauti, bet yra rūšių, nuo obels, nuo vyšnios, nuo olyvmedžio, nuo citrinmedžio. Tai Lietuvoje šita turėtų būti ambangos, dėl to, kad jūs visi mėgsta dūmo.
Tai o turi didesnių, ar tik tai čia kaip kobė linija, toks mažiukas? Čia kaip kobė linija, bet esmė tame, kad turim atprieisim prie rimto griliaus, kurį galima gaminti, nežinau, 10 sprandinės gabalų. Einam pažiūrėti. Einam pažiūrėti. Čia va spylė bunkerį granulių, čia visas valdymas temperatūrų ir panašiai. Ir turi natūralų, ekologišką dūmą, kuris, vadinkim, neleidžia, kaip pasakyti, ne per aitrus, jisai pakankamai sudega. Nes kaip būna dūmas nesudegęs, jisai, nu, atsiranda tokie, vadinkim, ir pajuoda, pajuoduoja ir, vadinkim, toks. O čia sudega medis natūraliai. Aš šiandien norėjau gaminti su tavim kiaulienos sprandinę, padarytą ant žolėlių, su sviestu irgi tokią padažuką pasidaryti ir šalia tokią salutytę. Kokią grilį naudojame? Dėl to, kad, žinau, aš turiu savo kobę, kur tu man davai, tai viskas tarkoj, bet ar tu gal nori naudoti ką nors kito šiandien? Aš kaip svečiui, sakyčiau, įsirink, va, pavyzdžiui, galim ant Napoleono šito pagaminti. Tai bandom tą Napoleoną. Aš vis tiek zvajojo pas save įsidėti laukė duinę. Dėl vieną paprastą priežasčių. Pas mane aš turiu visą karalystę pasidarę per karantiną. Turiu ir tą, dėl to, kad mėgstu pakeisti, mėgstu žaisti, bet duinę dar neturiu. Turiu degiklių visokių, bet ir noriu tikrai pabandyti Napoleoną. Bandom. Mes šiandien gaminsim labai paprastai, pradedam, aš jau pavasarį, nesvarbu, kad laukė visokio oro būna, yra labai permenio, bet aš noriu kažką vis tiek gaivaus, greitas ir lengva. Ir skanaus. Taip, ir aišku su grilė. Su grilė, dėl to, kad jau dabar jau vidinė virtuvė, jeigu jungite karštą, tai reikia išeiti į lauką. Tai dabar mes pasidarom pradžioj salutytę. Taip. Okay? Pradedam nuo mango. Tu man šiek tiek padėsi, gerai? Gerai, žinoma. Nuvalysi man mango. Mango yra labai paprastai. Yra kaula per vidurį. Maždaug visą laiką turite palaikyti centimetro nuo no šitas. Yra kaip ženkla, ne? Taip. Ir pjaunam va taip tiesiai. Tu man padėsi savo ramiai į šoniuką čia padarysi. O aš per tą laiko nusipjausti su šito šalotinės zvogūnų. Zvogūnų yra visokių, raudono, balto, šalotinė. Reikia labai pasirinkti, pagal ko norite daryti. Šitai yra pačia žvelniausia ir saldžiausia zvogūnėlė. Aišku, yra dar grano, ta didžiulė zvogūna, kur kartai žymos būna, bet jinai ant salotą netinka. Mes pasipjaustysim smulkį ir su jo padarysim tokią akepimą. Aš mėgstu labai pasiruošti viską, ko reikia, kad po to nebūtų reikalų, supranti, kad galėtum po to greitai ir sklandžiai daryti. Paprasčiau viskas gaunasi. Viską paprasčiau. Tuoj, sakė, dar visi žiūri. Čia tu mašina važiuoja. Nieko, normalu. Dabar į šitą salotą dar mums reikės. Vieną skiltelę česnaką, okay, šitas galima patraukti. Ir vieną apelsinų. Aš dar nusilupu apelsinų. Apelsinų reikia jį nulupti taip drastiškai, nuindama ir baltą dalį. Praktiškai mes busim padarę viso mūsų iš ankstinę darbų. Gali jau jungti man grilę, kol aš pjaunu apelsinų. Parodyk žmonės, kaip lengvai kūrėsi, dėl to, kad dujo turi tą dalyką. Jeigu mes esam tinginiai, tai dujo yra tinginių karalystė. Iš vis yra ant tiek lengva, kad joj. Ir temperatūros valdymas labai patogus. Reikia tau 180, prašau 180, reikia tau 200, prašau 200. Ir nereikia laukti, žinai, ateina svečiai ir iš kartą turim. Šitas sultinis, kur pabėgo iš apelsino, negalima okio būdų išmesti, gerai? Mes naudosim į grilį. Dėdam ekstra virgin aliejo ir galima tiesiai į grilį dėti, be dengčių. Be dengčių. Be dengčių, dengčių mums nereikia. Kas rankos norit pašildyti? O, čia tai gerai. Dabar 180 temperatūra. Ir pradėt svirguliuoti mūsų česnaką. Dabar žiūrėk, mes galime jau pradėti dėl to, kad nereikia per didelių temperatūrų. Okay? Žiūrėk, kaip pasakiau, prieš tai dedam mūsų zvogūnėlių ir to pačiu tą sultinis iš mūsų apelsino. Ne? Aišku, temperatūra neturi būti labai didelė, dėl to, kad jeigu yra per didelį temperatūrą, mes pagadinsim apelsino sultis.
Dabar apsikėpinam mūsų svogūno, matot, kad viskas, va, iš karto... Procesas vyksta. Procesas, frigulavimą, nori valdyti biškį. Aš žinau, kad tu mėgsti, žinau. Mėgsta, aš mėgstu kažkaip. Tai va. Grilavimas irgi patinka, neveltui, kaip pasakyti, bandau ir ant to renu. Mes kėpinam vos ir dedam šiek tiek aliučių. Aliučių, kad paminkštėtų svogūno ir būtų visas kokybė, ne? Kai ištrauksim, su visa šita skystuma bus meišim ant salotų. Dėl to visos skonį, drusko ir pipiro dėsim dabar. Įpipirinam visas, druskinam. Dabar dedam šiek tiek čiobrelio ant galo, gerai, kai yra gale. Dabar mes įsidėk savo pirštinų ir atneš man keptuvę. Mes įdėsim dabar ir pabaigsim pirmą mūsų dalį. Čia bus iš karto įsiskleis kvapos ir skonį, bet turim palikti ją šiek tiek palisėti. Puikiai, puikiai. Matai, kaip spalvos, gražiai atrodo. Ir spalvų. Ir kvapas puikus. Ir... Pavasarį trupučiuką. Dabar paliekam šitą čia. Per tą laiko mes paruošėm, ko mums lieka. Ant kėptuvę paruošim padažą dėl mūsų mėsytė. Pasirinkau kiaulienų sprendimą pirmas. Kiaulienų sprendinė yra paprasta, bet žiauri skanu. Kodėl yra skanu, turi pakankamą riebalo, kad jinai gautųsi sultingas visą taip, laiko. Tai yra geriau, jeigu... Nereikia nieko. Nereikia nieko, per 2 minučių tu turi pietų ir vaikams žiauriai patinka. Mes įdėjom čiobrelio ir rozmarino. Dabar tarkuosim dar citrino odėlę, dar česnaką ir turėsim visą bazę. Kas yra svarbu, labai svarbu, yra taip, kad šitas darosi ant sviesto. Jeigu norite, kad ta vientisumo padažuka būtų, dėl to, kad mes naudosim alaus ir sviesto. Ir bus užpilima. Kas yra dar svarbu suprasti? Kai darote kiaulienų sprandinį ant grilė, grilė karamelizuoja iš karto paviršių mėsos. Tai reiškia, mėsos automatiškai lieka kokybiškesnė, lieka sultingesnė. Taip, ne? Bet kas yra svarbu, kur žmonės nesupranta? Reikia mažiau drusko. Dėl to, kad tą degimą ant paviršį tau duoda tą bazinę drusko dalį ir galite mažiau naudoti drusko. Yra sveikiau. Taip. Va taip, čia 50 gramų kokio sviesto. Lydom sviestuką ir ant sviestuką įdėsim mūsų žolelių mišinys. Alaus šitam patiekalu aš pasirinkau IPA. Alaus. Stipresnio skonio. Stipresnė. Ir jame yra salykla tokia stiprų. Apinio, turbūt. Tai dėl to ir nereikės po to irgi drusku. Dedam va tokį gabaliukui sprandinį. Niekada nereikia gramdyti mėsos. Mėsos turi aplipti pačiai. Jeigu grilio temperatūra yra taisyklinga, jūs neturite tik tai pamatyti šitą temperatūrą, bet yra labai svarbu paviršį, kontaktinė temperatūra. Tai reiškia, jeigu turim termometrą, turim kontroliuoti, kad būtų bent jau 175 laipsnių. Kokia yra šita temperatūra? Ta temperatūra yra lydymo temperatūra cukrus, kur yra teisiklinga, kad tada ant kontaktos mėsos įgautų iš karto uždarimą, kaip vadinam mes. Tai reiškia, užsikaramelizuoja ir sulčių nebėgalau. Kiepam praktiškai 2 minutai nuo vieną pusę, 2 minučių nuo kitą pusę. Taip, per tą pakankamai. Laiko padažą pasidarys ir parodysiu, kaip daryti. Mes per tą laiko apsitvarkom ir praktiškai einam pavalgyti, Mindė. Ja, pagaliau. Nu, pagaliau, bet čia labai greitai su ta tavo lagamina. Bet žinai, va, šalta, pažiūrėk, kiek mes čia, kaip pasakyti, reikalų. Sutvarkiam. Oi, kaip gerai. Dabar apsukam. O. Va, spalvelių iš karto, ne? Puikiai. Puikiai. Lemba, kaip skaniai atrodo. Uždarom. Uždarom. Ateik selfie, bro. Įeik. Ateik. Va, grilo sezoną atidarimo. Duok, aš tau. Ateik. Telpi? Nu, priejo 2 minučių, iškepėm. Iškepėm. Ištraukėm. Iškepėm, pažiūrėk. Va, tobulą. Tobulą. Žinok. Ir karamelizuota, ir skaniai, su mūsų padaryta, matot, kad konsistencija jau visai kitokia, pamaišom. Tirštesnis, jo. Tirštesnė yra, ir dedam to visos žolelių ant mėsytė mūsų, jinai duos ir spalvą, bet ir tam paprastume. Ne, dėl to, kad čia, kaip pamatai, nieko mes ypatingo neįdėjome. Paprastai, greitai ir labai skaniai. Bet kvapas yra įspūdinga, ne?
Gerai, atėjo tą momentą. Iškilminga akimirka. Iškilminga akimirka. Aš tau pjaustysiu, tu paragausi, gerai? Gerai. Tai ar nori labai moteriškai mažų gabaliukai, ar gali pasim, prašau. Tai va, ir pasiragauk, bet su padažu paink. Va. Ir ragaujam. Nu, skanus daiktą. Negaliu kalbėti. Jo, aš privalau, supranti, aš turiu vesti tą leidą. Su mūsų leida, tuoj kitą mašiną, tuoj. Ok, su mūsų leida šiandien yra viską. Pasimatysim kitą savaitę. Jeigu norite pažiūrėti kartuojimą, galite visą laiką per tv3play.lt. Skubėjo dėl to, kad... Laukiu šitą momentą. Skubėjo, kad sakau, spėsiu, sako, laukiu momentą. Spėsiu. Kol mes suregistruosim šitą paskutinę, mes su juo suvalgysim visą miestą. Su mūsų leida šiandien yra viską, pasimatysim kitą savaitę. Jeigu norite žiūrėti kartuojimą, visą laiką rasite patalpintų į tv3play.lt. O jeigu norite mūsų recepto, šito ir viso milijardo kito recepto, galite per lamaista.lt. Iki kitą savaitę!